Jeigu labai trumpai, jūs esate informacinių technologijų specialistas, programuotojas, kuris kalba angliškai. Taip. Ne? Jums žinokit labai daug durų atidaryti. Dabar yra tik tai technikos klausimas, kaip atidaryti tas, kur jūs labiausiai norit ir kur galbūt yra didžiausia perspektyva ir įdomus darbas. .NET specialistų skelbimų, darbo pasiūlymų .NET specialistam tai yra tikrai nemažai. Ir ar peržiūrit kasdien, pasitikrinat, ką gero siūlo? Aš tikrai žiūrėjau CV puslapį, pagal juos aš suradau porą įmonių. Bet labai iš tikrųjų eina per grupiokus, kurie dirba ir kurie atsako, va, ten yra faina, ten yra faina, ten ieško į tokių. Ir labiau per tos grupiokus aš surandu tas įmonės ir pagal tai siunčiu jam. Aha, ir kiek sulaukė tokių kvietimų į pokalbį? Iš tikrųjų, kaip sakau, vieną siunčiau taip oficialiai, kaip per grupioką irgi, kaip su rekomendacijais, sakė, nepaskambino, bet jie sako, niekada neišmeta, tai aš gali būti po poros mėnesių projektas paskambinti. Kitiem dviem nesiniai išsiunčiau tik šią savaitę, tai natūralu, kad kol kas atsakymų nesuradau ir su viena išnekam tiesiog irgi per draugus, per kažkam reikia ir tiesiog klausimas yra mano patirtis, nes jiem reikia greitai. Ir kad viską mokėtų. Gerai, tai jūs turite labai stiprią bazę, išsilavinimą, patirtį srityje, kurioje labai trūksta darbuotojų, bazė yra labai gera. Kodėl mes čia šiandien ir kaip mes jums galim padėti? Iš tikrųjų, aš jaučiu, kad, tarkim, CV rašydamas, aš nelabai žinau, ką rašyti. Aš pakankamai turbūt sausai rašau ir tai nepabrėžiu, ką aš moku. Ir galbūt susidaro toks įspūdis, kad aš pabuvau truputį kažką padariau, nieko nepadariau galbūt ir kažkodėl išėjau. Taip. Tai norėtis sustiprintos teigiamus įspūdžius, kad įmonė bent pakviestų pokalbį ir toliau išsiaiškinti, kiek aš moku, kiek aš nemoku, ką aš galiu išmokti. Būtent. Tai aišku, čia yra ir jūsų atveju, ir visais kitais atvejais darbdaviui. Personalo paieškos kompanijai visiems kitiem. CV yra pirmas įspūdis apie jūs ir jame turi būti kuo daugiau, tuo aiškiau. Grįžtam prie tų pačių dalykų. Turi būti išvardinti projektai, komandos, jūsų vaidmuo jame, jūsų pasiekimai, galbūt išėjimo priežastis iš tos įmonės, jeigu dažnai keitėte darbus. Ta prasme, tie pagrindiniai kertiniai dalykai ir kai aš kalbu apie jūsų patirtį ir apie jūsų pasiekimus, kadangi tai yra techninės pozicijos, nevenkite to nemažai techninių dalykų. Tų keiksmažodžių, kurių nesupranta niekas kitas, bet supras tas, kuris jūsų CV žiūrės. Nes dažniausiai vis tiek jūsų CV papuls techniniam vadovui arba vyr programuotojui, kuris puikiai supras, ką jūs parašysit, jeigu jūs tą parašysit. Dabar yra keli punktai bendriniai, ką jūs darėt, ir po to išvardintos visos technologijos, su kuriomis dirbot. Bet ką darėt, su kuria technologija, kiek giliai jūs ją mokat, vieną ar kitą, ar jūs pats darėt, ar stovėjot už to, kas darė, ir jūs taiga jau mokat, ir taip toliau, tas yra neaišku. Garantuotai dabar, jeigu jūs kelias savaitės ieškojat be rezultatų, tai yra aiškus dalykas, kad kol kas jūs stabdo jūsų CV. Jūs labai konkrečiai, lakoniškai rašote, pavyzdžiui, pabaigiau. Padėjau, ištaisiau, bet kas tai konkrečiai, tai vienas dievas žino, kas ten konkrečiai vyko, ką jūs ten taisyti ir kokias platformas jūs ten padarėte ir su kokio dydžio klientais jūs dirbote. Taip. Pabaigiau dvi platformas klientams. Kokiem klientams, kokias platformas, ką tas platformas iš viso daro, ar jos yra vidiniam naudojimui, ar jos eina į viešumą ir turi didžiulį vartotojų srautą, kas reiškia, jau iš karto yra kito lygio platformas, kurios turi niekada liaudiškai tarą nenulūžti, visi atnaujinimai turi vykti per sekundę, naktį, kad nieks jo nepajustų. Va, iš karto spektras yra toks. Ir pas jūs gali būti tiek A, tiek B, tiek C variantas, bet jisai turi čia būti aiškiai atsirasti. Kaip IT specialistai būtų galima išbandyti tą IT technologijas savo CV kūrimui. Tai yra sukurti savo CV programą, suprogramuoti savo CV. Elektroninė versija. Taip, tai yra elektroninė versija, kur jūs ten dėsite, į kokį serverį, kaip tai atrodys, gal tai bus grinai HTML-inis kodas, gal jūs .NET panaudosit ar kažkokią programą, bet tai tas CV gali būti jūsų patirties atspindys. Tai čia esmė yra darbo pobūdžio išsamus aprašymas, nebijot pasigirti, nebūti tam lietuviui, kuris, jeigu jau žodį apie save gerą pasakė, tai jau kažkaip nepatogu, nebijoti girti, sakyti, ką jūs darėte ir ką jūs pasiekėte.